Labadiena, gerbiami šventės svečiai, kolegos, labadiena, gerbiami ministrai, rektorių magnificencija, universiteto senato ir rektorato nariai, svečių fakultetai atstovai ir, žinoma, svarbiausia, sveiki absolventai! Gerbėmieji, leiskite jūs pasveikinti šioje diplomų įteikimo šventėje. Smagu, kad galime jūs pasveikinti susirinkusius į šią modernę ir tikrai nuostabią vietą į Kauno technologijos universiteto Santakos slėnį. Leiskite pasveikinti ir tarptautinius mūsų studentus. Good afternoon to all our international students. We are very happy and pleased to welcome you here today, and after those many years, probably you are almost Lithuanians because the venue language will be Lithuanian. But if you don't know the most important words, I'm happy to inform you that the next person sitting to you will make every effort to eliminate language barriers. And may I wish you an interesting day. And at this point, I will continue in Lithuanian. Ponios ir ponai, kaip ir sakėme, šiandieną yra svarbi visiems mums diena. Absolventams, jų artimiesiems, draugams, profesoriams, fakultetų atstovams. Šios ceremonijos metu bus įteikti diplomai 93-osios laidos cheminės technologijos, elektros ir elektronikos, statybos ir architektūros, socialinių, humanitarinių mokslų ir menų, mechanikos inžinierijos ir dizaino fakultetų absolventams. Ponios ir ponai, aš kviečiu šią šventę pradėti iškilmingai ir kviečiu visus jūs kartu sugiedoti studentišką himną Gaudeamus. Gaudeamus igitur, juvenes dum sumus. Gaudeamus igitur, juvenes dum sumus. Pos iucundam juventutem, pos molestam senectutem, nos habebit humus. Nos habebit humus. Vivat academia, vivat professores, vivat academia, vivat professores, vivat membrum qualibet, vivat membra qualibet, semper sint in flore. Semper sint in flore. Vivat et res publica, et quillam regint. Vivat et res publica, et quillam regint. Vivat nostra civitas, mecenatum caritas, que nos hic protegint. Que nos hic protegit. Mes dėkojame Kauno technologijos universiteto akademiniam chorui Jaunystė. Ponios ir ponai, leiskite pasakyti, kad
Pastarieji metai Kauno technologijos universitetui buvo itin reikšmingi ir sėkmingi. Plačiai mūsų šalyje ir toli už jos ribų skamba Kauno technologijos universiteto vardas kaip lyderiaujančio universiteto. Ponios ir ponai, sveikinimo žodžiui leiskite dabar pakviesti tarti Kauno technologijos universiteto rektorių, magnificenciją profesorių Petrą Baršauską. Sveiki, profesoriai. Garbus ministrai, gerbiami svečiai, gerbiami kolegos, gerbiami studentai, mėly studentai, bet svarbiausia, ką matau, mūsų brangus, mėly absolventai, džiugu su jumis šiandien kartu. Tikrai nuoširdžiai tą sakau. Džiaugiamės, kartu džiaugiuos, matydamas jūsų švytinčius veidus, matydamas nuotaikas, matydamas visus pasitempusius, pasitinkančius gyvenimą, tikrai miela. Ir aš šiandieną nestandartinis pasiruošęs pagerbti jūs, pasidžiaugti. Nors Rolandas sakė, kad viskas pagal protokolą. Tai aš atiduosiu duoklę, keletą minčių paskaitysiu iš protokolo, o paskiau dar pridėsiu kažką nuo savęs. Tos kelios mintys galbūt jūs pasinaudosit, gal kažkada prisiminsit, kad atsisveikinant, jum rektorius kažką sakė. Šiandien rankose laikydami diplomą galvosite, pagaliau, pabaiga. Daugiau nebereikės dėl paskaitų aukoti taip trūkstamo miego. Pusę dienos tūnoti bibliotekoje, paskutinę naktį vilioti mūzas, nes rašto darbui dar trūksta vieno vienintelio teksto lapo. Per kelias valandas žūtbūt į galvą reikėdavo sudėti 10 lapų konspektų ir prieš kiekvieną egzaminą naikinti taip vertingas visiems nervų ląsteles. Studijos baigtas, pagaliau viskas. Neskubėkit. Vis dėlto yra dalykų, kurie mus lydi nuolat. Galiu jūs patikinti ir savo gyvenimo taip pat. Dar jūs tikrins ir bandys ne kartą gyvenimas. Tik egzaminus laikysite nebe auditorijai, o siekdami norimo darbo, kopdami karjeros laiptais, imdamiesi naujų sumanimų ar projektų. Tikiuosi, kad universitetas, kuriame buvot nuolat skatinami pasitikėti savo jėgomis, ryžtingai eiti į priekį, mąstyti atvirai ir kūrybiškai, matyti plačiai, šiems išbandymams jūs kiek sugebėdamas jūs rengia. Tad nesutrikite gavę klausimus gyvenimo, kurio vadovėlio paaiškinimų galbūt neatsimenate. Nebijokite išsiskirti iš daugumos. Svarbus momentas. Nebijokite išsiskirti iš daugumos. Nenuleiskite rankų, patyrę pirmasias nesėkmes. Priešingai, dar atkakliau siekite savo tikslo. Tikrai tikiuosi, kad šiandien savo alma mater paliekate nepersisotinę ir pilni, bet vis dar kamuojami alkio, noro išmokti, sužinoti, suprasti, patirti. Neabejotinai turėsite daugybę progų šį alkį numalšinti, nedvejodami, jomis naudokitės. Mokykitės skaitydami, stebėdami, eksperimentuodami, mokykitės iš sutiktų žmonių. Iš savų, iš svetimų, klaidų būtinai mokykitės. Mes su jumis atsisveikiname. Tačiau viliuosi, kad universitetų duris neužversite galutinai, kalbės ir mūsų kolegos iš alumni. Ir praeis kiek laiko, 5, 3, gal metai, vėl sugrįšite, tapsite mokytojais, patarėjais, mentoriais, pasidalinsite patirtimi tiems naujiems, jauniems studentams, papasakotysite, kaip savo istoriją kūrėte jūs patys. Kartu pasinaudosite galimybę duoti savo alma mater tai, kai būdami studentai, ką iš jos gavote. Mėlėjai, dabar jau nebe pagal protokolus, noriu iš savo gyvenimo keletą žodžių jums pasakyti. Kiekvieno etapo jūsų gyvenimo pabaiga yra automatiškai kažko pradžia. Imkitės, ką jūs besiimsit, drąsiai, pasitikėdami.
bet keletą man gyvenime daug dalykų, 3 dalykai, kurie pagrindinai padėjo. Pirmiausia, tai siekimas mokslo ir žinių naujovių. Šventas reikalas. Mokykitės visą gyvenimą. Kitas dalykas. Antras. Niekas niekada nepasidaro lengvai. Darbštumas yra vienas iš kertinių dalykų jūsų sėkmės laidų. Trečiasis - kantrybė. Jeigu šitos 3 dalykus jūs subalansuosit, aš jums garantuoju, būsit patys sėkmingiausi Lietuvos žmonės. Geriausios jums visiems sėkmės. Ačiū, kad buvom kartu. Ačiū, kad mokinamės kartu. Ačiū jums labai. Dėkojame gerbiamam rektoriui, ačiū už tikrai įkvepiančią kalbą, ačiū Jums ir sveikinimo žodžiai dabar leiskite pakviesti Lietuvos Respublikos ūkio ministrą Evaldą Gustą, kuris šiandieną yra mūsų garbingas svečias. Labadiena šiai garbė auditorijai, šio svarbaus įvykio liudininkams. Visų pirma, iš tikro džiaugiuosi ir noriu pasveikinti visus, kurie šiandieną susirinko galbūt kai kurie šitą žingsnį žengti pirmą kartą į savarankišką gyvenimą, kai kurie antrą kartą, bet tikiuosi galbūt ir ne paskutinį. Aš tikrai džiaugiuosi visada būdamas čia, tarp universiteto sienų. Na, ne todėl, kad esu ūkio ministras ir ūkio ministerija dalinai prisidėjo prie šito įstabaus komplekso sukūrimo. Priežastis yra visai kita. Todėl, kad Kauno technologijos universitetas yra vienintelė mano alma mater ir ne vieną kartą, o 2 kartus alma mater. Tiesa, tais laikais buvo kiti fakultetai, negu kad šiandien čia susirinkę šitoje auditorijoje, bet 2 iš jų mano yra, sakykime taip, gimtieji. 82 metai tai buvo automatikos fakultetas, 2002 metai tai buvo socialinių mokslų fakultetas. Bet nepavadinimuose esmė yra, ką aš norėjau to pasakyti. Šiuolaikinis mokslas, šiuolaikinė ekonomika reikalauja iš mūsų labai daug. Tai yra, mes turime būti ne tik tai inžinieriai, savo srities specialistai, bet kolektyve turime būti tuo pačiu ir sociologai, ir mokėti prezentuoti savo įmonę, įstaigą ir taip toliau. Tai reiškia, kad mes turime į mokslo šventovę grįžti ir save tobulinti toliau. Tai linkiu tai ir daryti, neužmiršti savo alma mater niekada. Neužmiršti Kauno technologijos universiteto. Kodėl? Todėl, kad te neįsižeidžia tie, kurie galbūt atstovauja šiandien kitas aukštasias mokyklas, drįstu teikti, kad Kauno technologijos universitetas yra technologinių mokslų inžinerijos lyderis Lietuvoje. Ir man labai džiugu konstatuoti, kad iš tikro tai yra aukštoji mokykla, kuri drąsiai eina inovacijų keliu. Galbūt tik tai porą pavyzdžių. Tik tai porą. Tai yra Kauno technologijos universiteto startuoliai UAB Biome, kurie sukūrė kaulo pakaitalą, kuris naudojamas ortopedijoje ir kitose srityse. Tai praeitais metais Silicio slėnyje ši UAB tarp startuolių, inovatyviausių pasaulio startuolių, pateko į 50-uką. Kita KTU startuolė UAB Alovita, sukūrusi lovą prevencijai ligonių praguloms. Praeitais metais Kauno mieste savivaldybės buvo pripažinta kaip Kauno miesto veržliausia įmonė. Tai tik tai 2 pavyzdžiai, ką sugeba ir ką paruošė mūsų alma mater. Todėl noriu visus pakviesti dar kartą į ją grįžti, naudoti jos galimybės
ir pakviesti svarbiausia jūsų visų tais pavyzdžiais parodydamas, kad Lietuvoje galima ir reikia pritaikyti savo žinias būtent Lietuvai ir Lietuvoje. Tai sėkmės jums jūsų pasirinktame kelyje. Lietuvos Respublikos ūkio ministras Evaldas Gustas, dėkojame Jums už sveikinimą. Leiskite pakviesti dar vieną garbės svečią sveikinimo žodžiui. Tai Lietuvos Respublikos susisiekimo ministras Rimantas Sinkevičius. Garbusis rektoriau, universiteto vadovai, fakultetų vadovybė, profesūra, mėly absolventai. Aš galvoju, kad pirmos ir antros pakopos studijų užbaigimas tai yra tas pamatinis atsvaros taškas jūsų tolimesniam labai įvairiapusiškame kelyje. Ir šiandien turbūt neverta man kokiu tai iš savo patirties sakyti didaktinių pamokymų ateičiai, tačiau tik porą štrykų vis dėlto norėčiau pasakyti. Aš žinau, kad universitete buvo bandoma suteikti žinių tiek, kiek tai įmanoma. Dalis jų pasiliko jūsų tam organe, kuris ant kaklo sukiojasi, dalis jų nubirėjo pro šalį, bet greičiausiai universitetas išmokė mąstyti, išmokė susirasti. Čia yra svarbiausia. Kada yra žinios, kada yra analitikos pagrindai, tada galima tikėtis intelekto, tada galima tikėtis kūrybos. Šitą darysit, tikiuosi ir linkiu visą savo gyvenimo laikotarpį. Na ir dar vienas štrikas. Be jokios abejonės. Aukštojo mokslo diplomas neišvengiamai verčia jūs tapti vadovais. Vienokio ar kitokio rango. Todėl teks tobulinti įgūdžius darbui su žmonėmis, o jūs sutiksit ir įvairaus amžiaus, ir įvairaus įsilavinimo, ir įvairaus charakterio. Ir vis tiek suprasit kada nors, kad visoje toje gamybinėje ir gyvenimiškoje veikloje žmogus yra svarbiausias. Ne technologijos, kurios yra labai svarbios, ne IT atradimai, bet vis dėlto svarbiausia yra žmogaus valdymas. Na ir paskutinis toks kaip ir susisiekimo ministro palinkėjimas. Kadangi atsakingas už dvi sritis, už ryšius, tame tarpe internetinius, ir už kelius įvairių rūšių, tai linkiu saugaus kelio. Ne tik tai einant ar važiuojant, saugaus kelio planuojant, pasirenkant ir juo žengiant. Na, o kas link ryšių? Tai žino, dabar jų labai daug įvairių rūšių. Internetas įsiplėtojęs, debesų kompiuterija, mezonai, Wi-Fi ir čia galima privardinti labai daug. Bet kažkada garsus rašytojas ir dabar jis klasikas, Anton Saint-Exupéry, yra sakęs, kad nieko nėra brangesnio už žmogaus ryšį su žmogumi. Taigi palaikykite tarpusavio ryšius, keiskitės patirtim, palaikykite ryšius su ta mokykla, su tuo universitetu, kurios diplomas jūsų kišenėje. Sėkmės. Dėkojame susisiekimo ministrui Rimantui Sinkevičiui. Gerbiamas ministrė, kadangi kalbėjote apie ryšius, tai šiandieną juos tikrai galėsite patikrinti čia, kadangi po šios ceremonijos mes kviesime visus absolventus, tame tarpe ir jūs, kviesime prie foto senelės, kur nusifotografavę mes kviesime, kad jūs įkeltumėte nuotrauką į Instagram ir patikrinsim, ar geras ryšys šiandieną buvo. #KTU diplomai 2016. Ministrė, mes lauksim jūsų nuotraukų. Brangus absolventai, šiandieną gaudami diplomą taip pat įgyjate ir teisę tapti puikios bendruomenės nariais. Kiekvienas iš jūsų galėsite prisijungti prie KTU Alumni asociacijos. O kad jums niekada nepritrūktų energijos ir noro prisijungti prie šios asociacijos, leiskite pakviesti Lietuvos energijos generalinį direktorių Dalių Misiūną pasveikinti visus jūs, tai KTU Alumni asociacijos prezidentas. Gerbiami svečiai, kolegos, na ir aišku, bičiuliai, absolventai. Tai aš noriu pradėti nuo sveikinimo, iš tikrųjų sveikinu. Šiandiena yra jūsų diena. Šiandiena yra ta diena, kai jūs galite savim pasidžiaugti ir turite savim pasidžiaugti, pasižiūrėti atgal, pagalvoti, kokį didelį kelią nuėjote, kokį svarbų rezultatą pasiekėt. Ir iš tiesų, darykite tai nuoširdžiai.
kiekvienas toks žingsnis, toks laiptas, kurį įveikia gyvenime, yra vertas pasidžiaugimo, vertas šventės, nes tai yra pagrindas tolimesniam judėjimui. Na, o gyvenimas yra pilnas galimybių. Ir jūs jomis naudositės, jūs kursite, darysite dalykus, apie kuriuos mes šiandieną net pagalvoti negalime. Naujos technologijos, nauji ryšiai, nauji keliai. Visą tai laukia jūsų ir visą tai jūs padarysite puikiai. Aš dėl to net neabejoju. Nesvarbu, kad šiandieną išeinat iš universiteto, tai nereiškia, kad jūsų ryšys su juo nutrūksta. Prisiminsite jį visada. Tai yra neišdildoma atmintis. Kuo vėliau, kuo daugiau laiko praeis, tuo tie prisiminimai bus vis smagesni, saldesni, romantiškesni ir džiaukitės jais. Tačiau tuo pat metu prisiminkit, kad joks kelias atgal į universitetą nėra uždarytas. Jūs galite sugrįžti bet kurią dieną, galite būti naudingi savo universitetui, galite atkurti savo ryšius, kuriuos galbūt pamiršite per kurį laiką, galite būti aktyvūs bendruomenės nariais. Praktiškai, kaip tą padaryti, prisijungkite prie KTU alumni asociacijos. Mes jau keli metai kūrėme ją, didiname, šiuo metu galim pasidžiaugti, 1000 narių. Jūs galite būti sekantys ir visi esat labai laukiami. Kartu galėsim kažką nuveikti, kartu galėsim vieni kitus palaikyti, padrąsinti, padėti, pasidalinti patirtim, pasimokyti kartu ir aišku gražinti šitą savo universitetui. Grįžtant, papasakot, ką veikiam, prisidedant galbūt netgi labai praktiškai. Tai iš tiesų kviečiu, raskite mus internete, Facebook'e, visur, kur įmanoma ir prisijunkite drąsiai, aktyviai. Tai dar kartą sveikinu ir laukiam jūsų mūsų gretose. And now a couple of words to our international friends. Congratulations on this such an important milestone. When you leave the university, please remember, you can always come back, and the best way to do that is to join the alumni organization. Please find us on the net, on Facebook, and come and become part of us. We are very keen to have international alumni network, and you are most welcome to that. Congratulations once again. Sveikinu dar kartą. Dėkojame gerbiamam Daliui Misiūnui. Taigi, brangus absolventai, girdėjote šiandieną tikrai daug gražių išsakytų žodžių, šiandieną čia oficialiai, prieš prasidedant oficialiai diplomų teikimo ceremonijai. Net nebejoju, kad išgirsite asmeniškai daug pasveikinimų šiandieną jau po ceremonijos. Svarbiausia tai, kad jūs šią dieną tikrai atsiminsite visą gyvenimą. O ar žinote, kas yra sėkminga šventė po diplomų įteikimo? Aš jums galiu pasakyti savo praktikos. Bet mes tą darėm tik po bakalauro, reiškia diplomų gavimo, po magistro jau elgiamės solidžiau. Tai geriausias vakarėlis yra tada, kai į šventę jūs pasikviečiat fakulteto dekaną ir rektorių. Tai čia pirmas dalykas, dėl ko tą turi šventę sėkmingai vykti. O antras dalykas, rektoriaus regalijos turi dingti bent 2 parom. Tada bus tikrai viskas sėkminga. Taigi, ponios ir ponai, pradedame oficialią ceremoniją. Pradėkime iškilmingą Kauno technologijos universiteto 93-osios laidos absolventų diplomų įteikimo ceremoniją. Diplomai pirmiausiai bus įteikti socialinių, humanitarinių mokslų ir menų fakulteto absolventams.
Ponios ir ponai, mes kviečiame socialinių, humanitarinių mokslų ir menų fakulteto dekanę daktarę Eglę Butkevičienę ir filosofijos ir psichologijos katedros vedėją daktarą Nerijų Čepulį. Diplomai pirmiausiai bus teikiami medijų filosofijos bakalaurams, tad kviesime grupę HMF21, o ruošiasi grupė HMF22. Taigi pradėkime teikimo ceremoniją. Diplomas teikiamas Tautvydui Budriui. Gali būti, kad ne visi absolventai šiandieną yra mūsų šventėje, tai reiškia, kad kai kuriuos diplomus mes turėsime įteikti vėliau. Kviečiame Gabrielių Butkų. Taip, sekundėlę mes paprašysime jūsų akimirką fotografui ir teikėjus leiskite pakviesti arčiau į centrą, kad diplomus teiktume centre. Gerai, nes čia ryškesnis, geresnis apšvietimas ir visi fotografai, žiūrėkit, objektyvus atsukė jūs. Ponios ir ponai, jūsų plojimai. Sveikiname ir kviečiame, taip jūs turite centriniais laiptais grįžti į savo vietą. Kviečiame Ramintą Dirvanauskaitę. Kviečiame Moniką Gaidytę. Beje, Monikai skamba dar stipresni aplodismentai, kadangi jį baigė su pagirimu. Laukiame Ilonos Jaudžiamytės. Ilonos turbūt irgi nėra mūsų šventėje, tai diplomas bus perduotas šiek tiek vėliau. Kviečiame Laurą Kašinskaitę. Kviečiame Justiną Kazlauskaitę. Kviečiame Gretą Kinkaitę. Jūsų plojimai Gretai. Kviečiame Ernestą Kubiliūtę. Ponios ir ponai, dabar mes kviesime HMF22 grupės absolventus, ruošiasi SM26 grupė. Simona Kubiliūtė. Rūta Mačinskaitė.
Ieva Mazgytė. Ugnė Navikaitė. Julija Paulauskaitė. Titas Pilka. Rita Pulmickaitė. Domas Sausanavičius. Vilda Siurblytė. Živilė Terleckytė. Kristina Žitkevičiūtė. Mes dėkojame katedros vedėjui, daktarui Nerijui Čepuliui, dėkojame jums ir kviečiame kartu su dekane diplomus toliau teikti studijų programų vadovę daktarę Rūtą Brazienę. Diplomai bus teikiami Viešosios politikos ir administravimo instituto sociologijos bakalaurai. Ruošiasi SMP 44 grupė. Diplomas teikiamas Ingridai Stasiulaitieniai. Ingridos nėra šiandieną mūsų šventėje, teks diplomą įteikti šiek tiek vėliau. O dabar diplomai bus įteikiami Viešosios politikos ir administravimo instituto socialinės politikos magistrams. Taigi kviesime SMP 44 grupės absolventus. Inga Abrutytė. Ineta Budavičiūtė. Agnė Budžytė.
Judita Čeputytė. Juditai skamba garsios ovacijos, nes jį baigė su pagirimu. Kviečiame Gretą Kačinskaitę. Kviečiame Gretą Liukumaitę. Karolina Meškauskaitė. Agneta Norvilaitė. Anastasija Stankevičienė. Brangieji, padėkokime studijų programos vadoviai daktariai Rūtai Brazieniai. Kviečiame kartu su dekane diplomus toliau teikti studijų programų vadovę Rūtą Petrauskienę. Diplomus dabar teiksime Viešosios politikos ir administravimo instituto, miestų ir regionų vystymo magistrai, ruošiasi SMVN32 grupė. Diplomas teikiamas bus vėliau įteiktas Sandrai Samsonieniai, kadangi pažymėta, kad jos nėra, bet mes paplokime garsiai, kad jį mus išgirstum. Nuo dabar diplomai teikiami Viešosios politikos ir administravimo instituto viešojo administravimo magistrams. Mes kviečiame SMVN32 grupės absolventus, o ruošiasi SMVP46 grupė. Živilė Besevičienė. Živilės turbūt irgi nėra mūsų šventėje, tai diplomas jai bus įteiktas kiek vėliau. Dovilė Butvilienė. Raimonda Freitakienė. Jekaterina Liutkienė. Daiva Šilkaitytė. Džilda Šneiderienė. Sigita Zakarauskienė. Diplomai teikiami Viešosios politikos ir administravimo instituto viešosios politikos magistrams. Mes kviesime SMVP46 grupės absolventus, ruošiasi SMTV33 grupė. Šarūnė Apolskytė. Simona Biskuvienė. Šarūnas Gajauskas.
Ramunė Jurevičiūtė. Augustė Jurkevičiūtė. Ernestas Kalanta. Sandra Kazlaitė. Jūsų audringos ovacijos, kadangi Sandra baigė su pagirimu. Aistė Liškauskaitė. Ausma Mackevičienė. Nu, dabar mes kviesime SMTV 33 grupės absolventus. Saulius Barisas. Donatas Elijošius. Sauliau, ne pro tą pusę grįžta, centriniai laiptai, centriniai. Neringa Grabienė. Aurelija Jadenkienė. Lina Kybartaitė Jokubauskienė. Ramūnas Korsakas. Marius Krasauskas. Sandra Laukytė. Daiva Pociuvienė. Ingrida Razutienė.
Artūras Sabaliauskas. Irena Vainorienė. Lina Valnickienė. Ponios ir ponai, gausiais aplodismentais padėkokime dekaniai daktarė Eglė Butkevičienei ir studijų programų vadovai daktarė Rūtai Petrauskienei bei kitiems fakulteto atstovams. Nuo dabar, ponios ir ponai, bus įteikti mechanikos inžinierijos ir dizaino fakulteto diplomai šio fakulteto absolventams. Kviečiame mechanikos inžinerijos ir dizaino fakulteto dekaną daktarą Andrių Vilkauską ir gamybos inžinerijos katedros vedėją docentą daktarą Kazimierą Juzėną, kurie įteiks diplomus. Džentelmenai, mes prašysime stotis jūsų arčiau vėliavų, kad fone būtų graži fotografija. Taigi, ponios ir ponai, diplomai bus teikiami gamybos inžinerijos katedros, gamybos inžinerijos magistrams. Mes kviesime grupę MDM43, o ruošiasi grupė MDM39. MDM39 group is getting ready. Jūsų plojimai skamba Gindridui Baurai. Evaldas Gaižauskas. Evgenija Ivanauskienė. Mantas Katkus. Andrius Ramoška. Laurynas Rožokas. Tadas Savickas. Regimantas Vaitasius.
Ponios ir ponai, diplomai dabar bus teikiami pramonės inžinerijos ir vadybos magistrams. Mes kviesime MDM39 grupės absolventus, ruošiasi MDM32 grupės absolventai. Ladies and gentlemen, diplomas will be awarded to Masters of Industrial Engineering and Management. We will invite MDM39 group. The MDM32 group will be the next one. Ponios ir ponai, jūsų plojimai. Ragul Krishni Narasimhan. Divya Selvarayan. Dėkojame katedros vedėjui, docentui daktarui Kazimierui Juzienui ir kviečiame kartu su dekanu diplomus toliau teikti mechanikos inžinerijos katedros vedėją profesorių daktarą Vytautą Grigą. Diplomai teikiami mechanikos inžinerijos katedros, mechanikos inžinerijos magistrams. Mes kviečiame MDM32 grupės absolventus ir MDM32 grupė taip pat ruošiasi. Ladies and gentlemen, diplomas will be awarded to Masters of the Department of Mechanical Engineering. Group MDM32 are invited. Kishan Narasimhamurthy. Parameswaran Subramanian. Kartik Babu Sugumaran. Taip pat, ponios ir ponai, kviečiame paploti aprangos mados inžinerijos MDM32 grupės magistrui, kurį šiandieną negalėjo dalyvauti, tai Manish Kumar Mishra. Dėkojame dekanui, dėkojame katedros vedėjui bei kitiems fakultetų atstovams. O dabar, ponios ir ponai, šiek tiek atsikvėpkime mūsų oficialioje ceremonijoje ir kviečiu jūs pasigėrėti šiandieną jau matytus urbanistinio šokio teatro Low Air šokėjus, kurie padovanos dar vieną įspūdingą šokį su specialiai šiam renginiui ir, žinoma, specialiai šiam šokiui sukurtomis vizualizacijomis. Ponios ir ponai, Low Air. This bitter earth well, what the fruit it bears this bitter earth the dust that hides the glow of a rose. But what good am I? Heaven
young, too soon you're old. But while a voice within me cries, I'm sure someone may answer my call. And this bitter earth, may not, oh, be so bitter after all. Ponios ir ponai, padėkokime dar kartą šokių teatrui Lauė. Ačiū jiems. Dar vieną įdomų pasirodymą. Na, o mes tęsime mūsų ceremoniją ir dabar diplomai bus teikiami elektros ir elektronikos fakulteto absolventams. Ponios ir ponai, pakvieskime elektros ir elektronikos fakulteto dekaną profesorių Algimantą Valinevičių ir telekomunikacijų katedros vedėją docentą Saulių Japertą. Diplomai teikiami telekomunikacijų katedros telekomunikacijų sistemų magistrams, taigi kviečiame grupės EMTS 4 absolventus. Aurimas Andriuška. Lukas Ivanauskas. Julius Jakas. Laurijus Matilionis. Tadas Miniotas.
Justas Tamošiūnas. Mykolas Vosylius. Sveikiname ir dar kartą padėkokime fakulteto dekanui ir katedros vedėjui. Ačiū Jums. Toliau mūsų šventėje diplomus įteiksime cheminės technologijos fakulteto absolventams. Mes kviečiame cheminės technologijos fakulteto dekaną profesorių Eugenijų Valatką ir maisto, mokslo ir technologijos katedros vedėją docentę Loretą Bašinskienę. Diplomai teikiami maisto, mokslo ir technologijos katedros maisto produktų technologijos magistrams. Mes kviečiame TMIM 4 grupės absolventus. Karolina Aganauskienė. Akimirka fotografijai. Dar kartą paplokime Karolinai. Kviečiame Birutę Blekaitytę. Raimonda Černevičiūtė. Aurelija Dagytė. Sandra Dainytė. Justina Damidavičiūtė. Ugnė Daunorienė. Dar kartą jūsų plojimai ugniai. Živilė Druktenytė. Jūsų dvigubi plojimai, kadangi Živilė baigė su pagirimu. Rūta Jukonytė.
Brigita Juodytė. Miglė Puraitė. Miglės mūsų šventėje nėra, diplomai teiksime vėliau. Žilvinas Rimkus. Raimondas Riubiškytė. Agnė Staliūnaitė. Simona Šulinskytė. Rūta Tamašauskaitė. Giedrė Zandovaitė. Akimirka fotografijai, jūsų plojimai ir dar kartą padėkokime dekanui ir katedros vedėjai. Dėkojame jums. Ponios ir ponai, pristatome paskutinį šių iškilmių statybos ir architektūros fakultetą. Ponios ir ponai, labai džiaugiamės, kad jūs šiandieną aplodismentais palaikote absolventus. Suprantu, kad yra sudėtinga porą valandų ploti non-stop, bet pagalvokite, kiek metų jie mokėsi. Tad kviesdami paskutinius absolventus šį vakarą čia, nepagailėkime jiems aplodismentų, kaip ten sako paskutiniai, last but not least. Taigi kviečiame fakulteto dekaną, docentą Žymantą Rudžionį ir šios šventės svečią, mecenatą, įmonės Autokausta direktorių Juozą Kriaučiūną. Ir pirmiausiai bus teikiami diplomai su pagirimu bei mecenato stipendijomis už geriausius baigiamuosius darbus. Tad ponios ir ponai, nepamirškite ovacijų. Rimantas Stanys. Studijų programa pastatų inžinierinės sistemos. Baigė su pagirimu, taip pat įteikiama ir rektoriaus padėka. Erika Strašinskaitė. Studijų programa pastatų inžinierinės sistemos. Arnoldas Baniulaitis. Studijų programa statyba. Mantas Lazauskas.
Studijų programa statyba. Taip pat Mantui įteikiama ir rektoriaus padėka. Ingrida Marašinskaitė, studijų programa statyba. Jūsų plojimai, mes dėkojame gerbiamam mecenatui, Autokausta direktoriui Juozui Kriaučiūnui. Kviečiame kartu su dekanu diplomus toliau teikti pastatų energinių sistemų katedros vedėją profesorių Andrių Jurelionį. Diplomai bus pirmiausiai teikiami pastatų energinių sistemų katedros pastatų inžinierinių sistemų magistrams. Toliau ruošiasi SSM4 grupė. Laura Adomaitytė. Jurgita Bakšaitytė. Andrius Dulenko. Tadas Jansa. Kęstutis Kandrotas. Ovidijus Antanas Kundrotas. Nerijus Lesevičius. Augustinas Lipskis. Audrius Milkintas. Stasys Navasaitis. Ieva Rastauskaitė. Martynas Raudžius. Greta Reikalaitė. Artūras Rybinas. Simonas Taujanskas. Virginija, 'Virginija' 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 'Virginija'
Andrius Vasiliauskas. Andrius Verenius. Vilius Virganavičius. Jūsų plojimai. Šis džentelmenas baigė su pagirimu. Sveikiname ir dėkojame katedros vedėjui. Kviečiame kartu su dekanu diplomus toliau teikti fakulteto studijų prodekaną, docentą Arūną Aleksandrą Navicką. Diplomai bus teikiami statybos magistrams ir kviesime SSM4 grupės absolventus. Sonata Baranauskaitė. Laura Dombrovienė. Gintautas Duoblys. Rolandas Gailius. Gytis Glazauskis. Edgaras Gražulis. Martynas Gricius. Jūsų plojimai šiam jaunajam džentelmenui, kuris baigė su pagirimu, taip pat jam įteikiama ir rektoriaus padėka. Darius Jakštas. Laura Jarmalaitė. Kęstas Kyguolis. Marius Kizala. Orestas Kuzminskis. Aurimas Latvys. Tadas Lisauskas. Jūsų plojimai Tadui, kuris baigė su pagirimu, taip pat įteikiama ir rektoriaus padėka.
Arnoldas Matiukas. Vytenis Morkūnas. Danielius Pečiulis. Richardas Plungė. Rokas Šaltys. Mindaugas Titas. Antanas Urbonas. Tadas Vakarinas. Ir Agnė Žilinskaitė. Dėkojame gerbiamam dekanui ir prodekanui. Dėkojame jums, ponios ir ponai, dar kartą paplokite šiems jauniems žmonėms, kurie savo gyvenime gavo tikrai patį svarbiausią įvertinimą. Ir tikrai tas triukšmas byloja, kad šį vakarą finalinio pasirodymo metu visi absolventai prisijungs prie jo. Mes paprašysime visų absolventų atsistoti ir kartu su tais šokėjais, kurie dabar bus čia, šioje improvizuotoje scenoje, pabandyti atkartoti tam tikrus judesius. Tik prašau, nedarykit to, kai jie pačioj pradžioje ant rankų stovės. To nereikia daryti. Tiesiog tam tikrus judesius jūs galite pajudėti į ritmą, bet pats svarbiausias momentas, kurį jūs išvysite ekrane, tai yra skaičiai, kurie nuo 9 pradės mažėti iki 1 ir kai bus 1, mes visi paimsime baigimo kepurėlės ir jas visi vienu metu mesime į viršų. Remiantis paskutinę statistiką, maždaug 36% studentai daugiau tų kepurėlių neberanda. Bet tikiuosi, kad viskas bus tikrai gerai. Aš tikiuosi, kad jūs pasiruošę, o dabar leiskite į šią sceną pakviesti urbanistinio šokio teatro Lau Ėja šokėjus, kurie, kaip ir sakiau, padės mums šiek tiek labiau atsipalaiduoti. Aišku, jeigu jau absolventai stovi, turbūt yra akademinė bendruomenė. Irgi reikės pakelti kartu, pajudėti su studentais. Gerbiamas rektoriau, regalijų mesti niekur nereikia. Tiesiog atsipalaiduokite kartu su absolventais. Na, mes laukime Lau Ėja ir visi pasiruošėm savo kepurėlės. Devini, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, metam!
Taigi, ponios ir ponai, damos ir džentelmenai, mėly absolventai, sveikiname jūs dar kartą. Šiandieną gavo štai tokį svarbų įvertinimą jūsų gyvenime. Aš tikrai tikiu, kad šiandieną vakaras bus nuostabus, o dabar žinau, kad nekantrauja jūsų artimieji jūs pasveikinti. Kaip ir sakėme, apačioje yra paruošta fotosenelė, prie kurios kviečiamės fotografuotis ir žinoma nuotraukas kelti į Instagram. Ir turbūt dabar tik tai mūsų dar užsienio studentam belieka pasakyti keletą žodžių. I need to say a few words in English before I will stop speaking today. At my closing speech, I should give you a short resume about the Diplomas Award ceremony. Ladies and gentlemen, let's party all night long.